Sveikučiai! Šiandien ant porų lapų kepam kiaulienos išpjovą įdarytą dviejų rūšių sūrių. Kiaulienos išpjova šiaip yra labai gera mėsa, tik tai kaip ir nugarinė jinai turi labai mažai skonio. Taip pat, nežiūrint, kad tai yra kiauliena, tai yra gana liesos mėsos gabalas ir tam, kad jinai būtų skani, reikia specialaus paruošimo. Šiuo atveju nupjaunu tiesiog tai, kas kabo, taip pat plėves ir galą, kuris yra labai plonas ir todėl greitai perkeps. Tai reikia tiesiog kantrybės truputį nuvalyti visą tą mėsos gabalą ir galima bus paruošti jį įdarimui. Tam, kad būtų galima pridėti į vidų daugiau skonio ir taip pat riebalo, dėsiu kelių rūšių sūrį, taip pat dar kumpiuką ir tai galima padaryti skirtingais būdais. Šiuo atveju darau labai paprastai, tiesiog pjaunu, padarau tarsi tokią kišenę, į kurią po to dėsim sūrį. Kaip ir bet kokią mėsą geriausia būtų pamarinuoti iš anksto, kadangi dėsiu į vidų sūrį ir dar kumpiuką, dedu tik tai prieskonius, standartiškai druska, pipirai, česnakai ir čili dribsniai ir iš abiejų pusių tiesiog apibarstau ir padedu pastovėti maždaug kokią pusvalandį, kol kamadas kaista. Bet jeigu niekur neskubat, tai per naktį pamarinuoti būtų dar geriau. Jeigu žiūrėjot ne vieną mano video, tai turbūt jau pastebėjot, kad man labai patinka ožkos sūris, kuris turi daug skonio. Ir taip pat dar naudoju tiesiog sūrį, kuris yra lengvai lydomas, panašus į bry sūrį. Jo dėsiu tiesiog papildomai į vidų įsukant į kumpiuką. Ir tokiu atveju bus tiek ir skonio, tiek ir riebalo daugiau negu pradinė mėsoj. Kadangi mėsos gabalas yra nemažas, tai dedu pakankamai nemažai to sūrio, bet svarbu jį tolygiai paskirstyti, kad jisai pasiskirstytų toje kišenėje, kurią padarėm peiliu. Ir dar galima pridėti papildomai ir prieskonių kažkokių žolelių, pavyzdžiui. Tai šiuo atveju dedu petražolės džiovintas, bet galima naudoti ir kitas, kurios jums patinka. Kietą sūrį tiesiog įvynioju į rūkytą kumpį, bandysiu įdėti tiesiog į vidų, tam, kad būtų daugiau skonio. Įdėjus viską į vidų, iš principo galima būtų kepti ir taip, tačiau aš noriu dar papildomai suteikti kepsniui, kad išliktų ta struktūra tokia, tai tiesiog aprišu virvelę. Galima tai daryti, galima to ir nedaryti, nieko labai baisaus neatsitiks. Kai kepu vištieną tokiu būdu, tai nieko neaprišinėju, bet šiuo atveju tiesiog daugiau visko viduj, tai aprišu tvarkingai, kad kepant neišsiskėstų. Kitas dalykas, kuris man patinka, ypač kamade, tai yra kepti ant porų lapų. Galima pasidaryti iš poro koto tokius kaip ir lapus atskirus ir ant jos dėti mėsą kepant, tai suteikia ir daugiau skonio ir tiesiog neprisvyla pačia. Kuriam kepsninę. Ir kadangi lauke yra ypač šalta, labai pamažu ją kaitinu. Kai jau uždegtukas sudega, dedu kaladėlę rūkinimui, taip pat deflektorių, groteles, aišku, dar papildomai nulašėjimo indą ir pradėsiu nuo žemos temperatūros. Toks kepimo būdas, rūkinimo būdas labai pasiteisina, kai yra didesnis mėsos gabalas ir reikia, kad išorė neprisviltų, o vidus tolygiai įkaistų. Nors kepsninė yra praktiškai dar labai šalta, kokia tik tai 50 laipsnių Celsijaus, aš pridarau angas ir šildau ją labai pamažu. Per tą laiką, kol kepsninė šyla, pasidarau padažą aptepimui, tai naudoju tiesiog teriyaki padažą, taip pat truputį acto ir Worcesterio padažo. Galima aptepti ir kitų jums patinkančių padažų. Kepimo rūkinimo metu tiesiog leidžiu kepsninį pamažėlę šilti ir kai kepsninė pasiekia apie 150 laipsnių, tai toliau jau nekeliu temperatūros, o kepsnio temperatūrą laiks nuo laiko pamatuoju. Kai temperatūra kepsnio viduje pasieks apie 55 laipsnius Celsijaus, tiesiog apkepsiu ją su padažu ir vidinė temperatūra turėtų pasiekti apie kokias 70 laipsnių. Tas aptepimas padažu turi dvi paskirtis, tai viena yra, kad kepsnys nedžiūtų iš išorės, o kita yra dar suteikti papildomai skonio. Kai padažas prikimba ir sūris viduje išsilydo, nuimu kepsnį ir leidžiu jam truputį praušti, prailsėti, tam, kad neišbėgtų viską prapjovus. Jeigu aprišat kepsnį virvele, tai geriausia ją nuimti iš karto prieš pjaustant kepsnį, kad neliktų jokių gabalų siūlo. Na ir kaip visada, kepant tokiu būdu, mėsa bus tikrai sultinga
jinai turės daug skonio. Taip pat dar ir galima tą skonį keisti, priklausomai nuo to, kokį padažą naudojat ir ką dedat į vidų. Šįkart tikrai puikiai pavyko. Sultingas kepsnys, žiauriai skanus, labai rekomenduoju pabandyti. Skanaus ir iki kito karto.